Na ir mes tęsime laidą, dar vienas reportažas. Ko gero tikrai esate sutikę moterį, kuris sako, jog nors ir drabužinė lūžta, tačiau vėlgi nėra kuo apsirengti. Naujoje Lietuvoje pristatę verslininkai tiki, kad ir išlaidauti galima išmintingai ir kad ateis vieną kartą tokia diena, kad drabužių nereikės pirkti. Ir tai tikrai bus ne dėl klimato šiltėjimo. Pažiūrėkite reportažą. Dienų, kai nėra ką apsirengti, turėtų nebelikti. Tuo įsitikinę drabužius internetu neseniai pradėjo nuomoti verslininkai. Naujos Lietuvos rinkoje paslaugos teikėjai sėkme neabejoja ir tiki sulauksiantys dienos, kai nuoma taps ne išskirtinių progų, bet kasdienybės dalimi, o dalis moterų drabužių apskritai nebepirks, nes naudosis drabužių nuomos abonementais ir apdarus keis dažnai, jais neapkraudamos savo namų spintų. Kreipiasi ir progomis, tokios kokios mums dabar yra tradicinės žinomos, 1-2 kartus per metus vykstančios, bet pastebim tendenciją, kad ir pristatymo renginiams ruošiasi, renkasi rūbus, tai mados kolekcijų, kažkokio produkto pristatymo renginys, atidarymo vakaras. Tai pagrindė tokie renginiai. Mūsų siekis, kad moteris vis dažniau apsvarstytų galimybę vietoj įpročio pirkti, galimybę išsinuomoti ir natūralu, kad pradėjome nuo pakankamai tradicinės nuomos, nuo pobūvių, tačiau praplečiant ribas iki to, kad šiandienos moters gyvenimo būdas, ritmas yra pripildytas ganėtinai kitokių įvykių, tai yra pristatymo renginiai, konferencijos, teatrai ir šiaip galbūt labai ambicinga būtų pasakyti, bet turime siekį iki abonementinės nuomos, kada galima išsinuomoti rūbą mėnesiui, 2 ir kuomet jums jau jisai neįdomus arba jūsų gyvenime kažkas pasikeitė, norisi kitų spalvų, jūs tiesiog galite grąžinti ir pasimti kitą. Prieš įgyvendindami sumanymą idėjos autoriai sako atlikę mažą tyrimą, per kurį įsitikino, kad moterų norinčių nuomotis drabužius kasdieniam gyvenimui netrūksta. Joms esą patraukli idėja nepirkti drabužį, kuris greitai pabos, o įsirinkti apdarą kelioms dienoms, savaitėms ar mėnesiams, vos paspaudus klavišą ir sulaukti pirkinio nors ir darbo vietoje. Šios paslaugos teikėjai tvirtina, kad tai naudinga net ir finansiškai. Žinant, kad dauguma moterų naudoja tik iki 30% savo garderobinės turinio ir dažnai prisiperka daiktų per nuolaidas arba itin spontaniškai, manau, kad galvojant apie tai, kad mūsų rūbo nuoma kainuoja nuo 10 iki 20% mažmeninės jo vertės, tai yra didelis motivatorius apsvarstyti galimybę išsinuomoti tą daiktą. Visai atsisakyti pirkimo, tai turbūt neatsisakys, bet kad nuomos paslauga ir šiuolaikiniai dalymosi visuomeniai, tai tikrai jinai plėsis, viešės ir tikrai bus paklausi. Pasaulyje drabužių nuomos internete projektai sėkmingai veikia. Pirmasis jų įsitvirtino Jungtinių Amerikos valstijų rinkoje dar 2009 metais. Europoje drabužių nuomos paslaugą internetu teikia bent 2 stambios įmonės. Jos drabužius gali pristatyti ir klientėms Lietuvoje.